laimėt pirmas kėlinys, na, iš tikrųjų nesusiklosi vienus komandai, paskui bandėt apžaisti, nesusivėjęs. Laiko pritrūko ar kur buvo problema? Ne, laiko pritrūko, šiandien pradėjom varžybas. Ne kaip leidom varžovom 28 taškų įmest per pirmą kėlinį, tai yra labai daug. Paskui per likusius 3 jie tik 50 įmetė, tai man atrodo, pakeitėm gynybos sistemą per antram kėlinį, tas padėjo šiek tiek pristabdyti tiek jų tritaškius, tiek jų prasiveržimus. Šiandien varžovo aukštaūgį įnešė nemažą indėlį jų žaidimą. Čia buvo toks netikėtumas, nes jūs tiek ruošite daug aišku prie snaiperių dengti. Jo, ruošimės dengti snaiperius, tik tai visada būna, kai dengi snaiperius, kažkas kitas laisvas lieka. Tai šiandien buvo laisvi jau dideli ir mes tiesiog nesi gynyboje šiek tiek biškį klaidų padarėm. Buvo įspūdinga ta Prienų komanda, kad jinai žaidžia taip gerai ir jos niekas negali veikti. Ne, neįsivaizduoju. Nu, mes šiandien buvom arti to, tik tai pirmas kelinys mus šiek tiek pristabdė, bet nu, jie yra gera komanda, iš to jų netims. Ar tokios rungtynės, net ir tos pralaimėjimas Juventus komandai padės kažkokio pasitikėjimo, nes jo visi prognozavo minus 30, minus 40 šiandien, o komanda kovėsi iki pat paskutinių minučių. Nu, mes važiavom laimėti, nežinau, kas prognozavo 30, bet nu, šiandien to neišėjo padaryti. Ar tai Prienai stipri komanda, šiandien kovėmės iki pat galo ir teisėjai gerai švilpė ir mes, atrodo, normaliai žaidėm, tik tai pažiūrėsim video, kelios klaidos ir galėjo viskas kitaip būti. Tad dviejų savaičių pertrauką išėjo Juventus komandai naudą ar šiek tiek pritrūko to susiraidimo ir pusavio pajutimo? Nu, man asmeniškai nepatinka tokios pertraukos vis tiek, mes žaidžiam žiūrovom, žaidžiam dėl žiūrovų ir turėti dvi savaitės be varžybų, tas nėra gera, bet nu, šiandien atrodo gerai sužaidėm, tai nežinau, rečiau tokių dviejų savaičių reikėtų. Va šiandien sužaidė į rezultatyviausią savo rungtynes Juventus komandoj, pagaliau ta sportinė forma atėjo, ar tau būtent tos dvi savaitės? Nu, šiandien ir pakrito normaliai, iš savo metimų sumečiau tos, kurios turiu pataikyti ir šiandien. Šiandien tiesiog gerai sekėsi žaisti, komandos draugai žiūrėjo į mane ir tai padėjo.